Dainius Birutis be abejo bus labai svarbus faktorius šioje dvikovoje. Tarpusavio akistatose jis renka net po 17,5 naudingumo balo ir čia jis atakuoja Gytį Masiulį ir pelno pirmuosius rungtynių taškus. Beveik pakeliui į Lietuvą, trečiadienį berods atskrenda ir ketvirtadienį bus pagerbtas Ryto Jeep arenoje. Fosteris pradeda rungtynės pramesdamas abi baudas. Ir Alas Evansas iš toli. Ir Rūtis Evansui pražydau dar vieną užtvarą. Raičio čia Šmitas taikliai iš toli, nors tikrai nebuvo visiškai laisvas Latvijos. Dar nebijoju, Markusui tikrai ir psichologiškai labai reikalingas metimas po dviejų netaiklių baudų. Čia Birutis, na tikrai niekas jau negalėjo sustabdyti įsibėgėjusio traukinio, du taškai. Neturėjo labai geros galimybės greitai atakai vilniečiai. Išmuštas kamuolys iš Fosterio rankų, kamuolys perimtas Edgaras Ulanovas. Iki galo ir du taškai išvengus kontakto su Gyčiu Masiuliu. Nuostabus 27 taškai, 29 naudingumo balai prieš Panevėžio SV Betlet kabelį. 3 sekundės atakai, Lukas Lekavičius veržiasi, atlieka metimą kairę ranką ir tą metimą atlieka sėkmingai. Ten bene 10 sekundžių ekodas prieš atsidūręs prieš Dovydą Butką prašė kamalio, bet iki jo jis nenukeliauja ir Ryto klaida. Į to paties Madrido Realo krepšį. 27-22, vieną iš dviejų baudų realizuoja Heisas, geras perdamas Delorija ir dar geresnis Heiso epizodas gynyboje. Mūsų Rafosteriai kyla ekodą statyti už susikeičia gynyboje žalgiriečiai, dabar prie ekodo likęs Kinanas Evansas, bet vėl nesėkmingas perdavimas į kitą aikštės pusę. Treneriai yra linkėjęs išnaudot per anksti, tad panašu, jog Vilniaus Rytas šį vakarą atsižvelgia į tas krepšinio bendruomenės pastabas. Kinanas Evansas, Brady Manekas suranda Edgarą Ulanovą. Ulanovas prieš Jesnę Goramą, sudėtingas ir taiklus Edgaro Ulanovo metimas. Pirmoje rungtynių pusėje kol kas nepanaudojo tik tai Danieliaus Lavrinovičiaus. Samnerio perdavimas Biručiui ir tenka poziciniam polimui išsirikiuoti žalgiriečiam. Prie Biručio Margeris Normantas ir ten galėjo apkeliauti kamuolys, bet Dovydas Giedraitis. Beje, Džiavinas Delorija pirmoje rungtynių pusėje buvo vienintelis Vilniaus Ryto krepšininkas su teigiamu plius minus rodikliu. Plius 3 buvo jo santykis, o čia plius 3 Žalgiriui įrašo Lukas Lekavičius. 49-41 rezultatas buvo. 4 taškai skiria komandas, 3,5 minutės sužaista po ilgosios pertraukos Markusas Fosteris. Justinui Goramui. Išmuštas kamuolys iš Goramo rankų be pražangos. Šį sezoną, kuomet nė karto nebuvo suklydę žalgiriečiai. Jis suklydo tik paskutinėje savo atakoje. Pirmoje rungtynių pusėje Sumneris. Edmondas Sumneris. Pakilti nuo atsarginių žaidėjų suolo. Sumnerio metimą blokuoja Martynas Echodas. Evansas suklaidina Margerį Normantą ir smeigia itin svarbų tolimą metimą. Margeris Normantas prieš Luką Lekavičių. Normantas kabino kamuolį Delorija ir antrą kartą šį vakarą. Matome blokuojamus alėjų po metimus, bet čia na, Heizas iš tikrųjų. Sutikimo dalyje. Dovydas Giedraitis smeigia tolimą metimą iš aikštės kampo. Grįžta kamuolys pas Lekavičių. Lukas Lekavičius, kokias rungtynės žaidžia šį vakarą. 16 taškų, 100% taiklumas. Čia Fosteris buldozeriu tiesiog eina per Kauno gatves link krepšio. Roland Schmitz ir jo 2 taškai su pražanga Kauno Žalgiris. Pavėjamui mažiau negu 7 minutės belieka iki ketvirtojo rungtynių kelinuko pabaigos. Plius 16 turi žalgiriečiai ir po pertraukėlės. Pakabintas kamuolys ir Kevariusas Heisas. Taške sučiupęs kamuolį abiem rankom jį nuleidžia į Vilniaus Ryto ginamą krepšį. Kiek nustebęs, kad o kaip pabėga Sumneris. Pelno 2 taškus, Echodui nepavyksta jo apdovanoti blokų. Laisvai ir be jokio spaudimo žaidžia Sumneris. 3 pataikyti jo tolimi metimai šį vakarą. Čia Heisas, Kevariusas Heisas. 19 pelytų taškų, prametė vienintelį 2 taškį. Iš 4 bandymų Lekavičius daugiau pataikydamas viską. Čia klysta Lukas Uleckas.